turgui. Vaikšto, žmogelis kokią valandą, pusantro, čia ragauja, vaikšto vis, jau pusantros valandos, ir pardavėjas vienas sako, klausykite, tai ką jūs čia vaikšto, targaujat, ką jūs nieko neperkat? Tai sako, tai, šiaip savo, tai ką, nepatinka niekas, nepatinka, o tai ko neperkat, ką, pinigų neturit? Ne, pinigų turiu, tai kodėl neperkat? O tai ką man pirkt? Kaip tai kam? Kad valgit? O tai ką aš dabar darau? We'll be right back.